sicher deine Mama geholt. Aš jau tikiuosi, kad tu savo mamai padėjai. O kas esu gyvau? Kas tu šiandien veikiai? Šiandien mes darysime tokias gėlės. Ich bin ja gespannt, was ihr für Blumen macht. Ir aš įsivaizduoju, kokias gražias gėlės jūs padarysite. Ihr braucht gar keine Angst haben. So schwer ist das nicht erschaffen. Ir jums nereikia netgi bijoti, nes tai yra labai gerai. Oh!
Sakysiu ir daryti tą patį, gerai? Aha. Mes klausom pas banginį. Aš esu iš Jonavos ir mes Jonavoj plaukėm taip, kad susėdam visi valtį, patogiai susėdam. Gerai, kada plaukėm, mes sakom taip. Akitakijuma. Akitakijuma. Ei, mise. Ei, mise. Ei, mise. Dorė, mise, dei. Dorė, mise, dei. Nu, dabar plaukėm po biškį. Akitakijuma. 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 Ei, mise. Ei, mise. Dei, mise. Ei, mise. Dorė, mise, dei. Dorė, mise, dei. Žiūrėkite, visi vadovai liko tenai. Žinot, kaip mes šaukiam, kad jie atrandu būtų? Mes jums sakom. Ei, tu ponį mišo. Rankų negalima. Atei, grįž, berniuk, šičia. Grįž čia. Jau rada, bunkė. Rada, mėsė. Turi visi susitabinti. Visi susitabinti ranko ir visi vartuotojai. Kas pas ir galiu pasireikti. Va, ranka, bėga. Mergaitės ar berniukai? Na, davai, davai, davai. Čia mergaitės stoja, ne berniukai. Taigi karalienė atsikėlė ryte. Ir sako, vežykia. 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 Vilki karklius. Vežykas. Sako, mano karalienė. Mano mila karalienė. Mano brangi karalienė. Arkliai pakinkyti. Iš arklių ir karvės pasirodo yra. Taigi, arkliai pakinkyti.
kartą. Arkliai pakinkyti. Dabar jaučiu, kad arkliai. Taigi karalienė atsisėdo į karietą, jinai pažiūrėjo į dešinį ratą, į kairį ratą, į arklius. Ir sako, vežykė, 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 mūsų kairysis ratas girgžda. O vežykas ir sako, karalienė, mano brangi karalienė, mano miela karalienė, pas mus girgžda ne kairysis ratas, o dešinysis ratas. O karalienė ir sako, vežykė, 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 man tas pats, kurie ratai girgžda. Varyk arklius namo. Taigi vežykas. Sako arkliam. Na arkliukai. Namo jojam. Ir arkliukai. Kursiau. Sparčiai jojo. Ratai sukosi. Ir karalienė patenkita važiavo namo. Ir karalienė svajojo apie savo karalių. Jis galvojo, ką veikia mano mielas karalius. Mano brangus karalius. Kaip būtų gerai, jeigu mano karalius grįžtų. Ir ką jūs mano tame grįžus namo rado? Karalius. Grįžus į karalių. Taigi karalienė ir karalius laimingi išgyveno. O vežykas? Mūsų brangus vežykas. Mūsų šaunus vežykas. Jisai iškinkė arklius. Ir pastatė ratus į kloną. Ačiū, paplojame. Dievas sukūrė meško. Nu, tikit meško, nu, meško. Dievas sukūrė žemę dryžuotą. Dievas sukūrė zuikutį ūsuotą. Dievas sukūrė mūsų. Dievas sukūrė Dievas sukūrė gulbę plunksnuotą, Dievas sukūrė šiuką pūkuotą, Dievas sukūrė mus, Dievas sukūrė mažą nosytę, Dievas sukūrė apvalią galvytę, Dievas sukūrė dvi rankutes, Dievas sukūrė. Und kleben das ab. Ir dabar gėlė yra pabaigta. Ir kad labai kvėpėtų, aišku, pakvėpinsime. Okay, ihr müsst jetzt leise sein, damit wir euch gut helfen können. Weil wenn es zu laut ist, hören wir nicht, wer Hilfe braucht. Jūs turite dabar labai labai tyliai dirbti, kad mes galėtume prie kiekvienas. Tas mūsų atlisės daug mūsų labiau. Žiūrėtų tik sūsų išėjus. Dabar prieš. Iš šoną jau. Tai gyvoja liūtas karalius. Panevėžys maldos namai. Herr Holm ging nachschauen. Sicher kam in einer solchen Nacht kein Fremder ins Haus. Helmutas atsikėlė ir eina apsidairyti, nors tikisi, kad tokią baisę naktį tikrai niekas negalėtų ateiti. Aber Wasser war über die ersten Stufen vor der Tür gestiegen. Bet vanduo jau buvo taip pakilęs, kad buvo apsiėmę pirmą
Pabandęs uždegti šviesą, šviesa teka, tekančio vandens. Erkannte, dass unverzüglich sich mit seiner Familie in den oberen Teil des Hauses gehen musste. Ir nusprendžia, kad su savo šeima jam reikia keltis į patį aukščiausią aukštą. Rief seine Frau und sie zogen sich in aller Eile an. Opos jūros ir kalnai, ir miškai gėlių laukai, mėlynuoja virš manęs dangus. Paukščiai žuvys ir drambliai, ir kiškučiai be vilkai, tai sukūrė gelbėtą. Ačiū. Dar buvo